Klaipėdos universitetas, minėdamas įkūrimo 20-metį, pasirašė bendradarbiavimo sutartį su Šilutės miesto savivaldybe. Sutartimi savivaldybė įsipareigoja padėti Klaipėdos universitetui organizuoti specialistų kvalifikacijos tobulinimą, gyventojų tęstinį mokymąsi, studentų praktiką, mokslinių bei magistro baigiamųjų darbų rengimą ir bendradarbiauti įvairiose srityse. Klaipėdos universitetas įsipareigojo analizuoti specialistų poreikį ir kvalifikacijos kėlimą, kviesti dalyvauti įvairiuose renginiuose ir konferencijose, organizuoti studentų praktiką bei bendradarbiauti kitose su mokslu ir švietimu susijusiose srityse. Šilutės miestas šiemet minės 500 metų jubiliejų. Taip pat Šilutė tapo 2011 metų Lietuvos kultūros sostinė. Manau, iš tikrųjų, kad šis sutartis abiems šalims duos naudą, galbūt nematerialinę, gal žmogiškai naudą, bet į priekį žiūrint, ją įgyvendinant, naudą turės abi pusės. Tiek universiteto bendruomenė, tiek studentai, tiek Šilutės savivaldybė.